Budimo kanalas sveikina atvykusi dar vieną nuotykį, kuriame aš pasidalinsiu teoriją ir praktiką, kaip paprastai ir efektyviai subalansuoti, sulygiuoti ir suharmonizuoti savo bendrą energetiką, aplamai save kaip energiją, nes turėsi energiją, ir tuomet kaip su mažiausiu pasipriešinimu efektyviausiai manifestuoti savo labiausiai pageidaujamą tikrovę. Ir kad manifestuoti tą tikrovę, tai vėlgi pirmoji eilė yra reikalinga energijos neutralizacija. Neutralumas lygu naujai tikrovei. Tai reiškia, jog tu turi viską sulyginti, kad niekas nebūtų svarbiau už kažką kitą. Ir tuomet energija tampa vientisa. Ir tada, kada jinai yra vientisa, tada jinai yra labai greita ir efektyvi manifestuoti bet kokią realybę. Tačiau jeigu tu kažką toje energijoje, toje bendroje savo patirtyje vis išskiri, teisi, su kažkuo kovoji, kažką bandai atstumti, pašalinti, arba interpretuoji, jog tai nepriklauso tau, jog kažkas kažką su tavim daro ir tu nesi tai, tai tuomet tu susikuri vis daugiau ir daugiau kliuvinių ir tai, ką tu bandai atstumti, dažniausiai vis su didesnė jėga trenkiasi tave, nes tai yra tavo bendros energijos komponentas, kuris turi būti integruotas. Tu esi visuma ir viskas, kas vyksta tavo patirtyje, turi savo integralią vietą. Ir kuomet tu tiesiog nustoji kovot, nustoji kažką kontroliuoti ir leidi savo susivienyti su savo bendra patirtim, tuomet iš tikrųjų nereikia dėti daugiau jokių papildomų pastangų, viskas pradeda integruoti savaime. Nes tu tampi tas procesas ir tuomet tas procesas veikia keliu be pasipriešinimo. Nes tu nebeatskiri savęs nuo to bendro proceso. Ir kuo tu daugiau save atskiri, tuo daugiau tau tada reikia laiko, erdvės, pastangų ir taip toliau. Tai maždaug teorija tokia, dar prie jos sugrįšime, bet dabar, kad geriau visą tą idėją pajausti, įsisavinti, tai aš dabar pravesiu praktinį pratimą, kuris tuo pačiu yra labai efektyvus pratimas, su kuriuo gali gydytis bet kokio tipo ligas, bet kokio tipo negalavimus ir šitaip visiškai atnaujinti savo kūną ir visą savo realybės patirtį. Tad dabar patogiai įsitaisyk, taip kad galėtum kuo geriau atsipalaiduoti. Ir tuomet užsimerk ir atpalaiduok visus savo raumenis. Visą savo skeletą. Paleisk, tiesiog paleisk. Paleisk visą svorį. Ypatingai atkreip dėmesį į raumenis. Aplink kaklą, aplink pečius. Dar labiau atkreipdėmėsi į raumenis veide, atpalaiduok savo žandikaulį, atpalaiduok raumenis aplink akis,
Paleisk savo fizinį fokusą. Daugiau jokių rūpešių, jokių poreikių. Tiesiog leisk savo ištirpti. Ir tuomet 3 kartus giliai įkvėpk ir iškvėpk. Ir šitaip su kiekvienu įkvėpimu ir iškvėpimu leisk savo atsipalaiduoti vis giliau ir giliau. Ir šioje ramioje būsenoje dabar atverk savo vaizduotę ir įsivaizduok, jog esi pakabintas, kybantis sferoje, rutulyje, kuris sudarytas ir užpildytas melsvai balta šviesa. Ir atpažink, jog ta melsvai balta šviesa tuo pačiu turi masę, kuri iš visų pusių palaiko tavo kūną. Todėl tavo kūnas tiesiog kybo toje sferoje. Ir tu nejauti visiškai jokio pasipriešinimo, jokio svorio. Tiesiog visiškas lengvumas, visiškas atsipalaidavimas. Ir dabar matyk ir jausk, jog tu įkvepi tą baltą melsvą šviesą. Jausk, jog tu tą šviesą kvepuoji. Matyk, kaip ji įeina į tavo kūną. Kaip ji įsiskverbia į tavo ląsteles, į tavo organus, į tavo sistemą. Ir tampa jos dalimi. Šitaip tu kvepuoji, kvepuoji. Ir tavo kūnas tampa vis panašesnis ir panašesnis į tą melsvai baltą energiją. Ir tuomet galėt pažinti, jog tu kvepuoji dabar ne tik tai per nosį, bet ir per visą odą absorbuoji šitą energiją, kuri ir esi iš tiesų tu. Tu esi šviesa. Ir dabar užpildai savo kūną. Ir atpažink, kad tu dabar kvepuoji visu savo kūnu. Tiek iš išorės, tiek iš vidaus. Tu pildaisi šitą šviesą. Ir tuomet su šituo kvepavimu, su šita pulsacija matyk ir jaus, kaip tavo kūno ribos tirpsta, susilieja tiek vidinės, tiek tavo vidiniai organai, tiek tavo atskiros kūno dalys, tiek tavo paviršius susilieja su viena melsvai balta šviesa.
ir leisk savo susimaišyti. Leisk savo visiškai, visiškai susivienyti su šita energija, kuri ir esi tu. Energija, kurioje egzistuoja visa tavo patirtis. Ir dabar tu esi vientisa šviesos sfera, grynoji sąmonė, besąlyginė meilė, iš kurios visą laiką kuri visą savo realybės patirtį. Ir dabar jausk, kaip tu kvepuoji, kaip visa vientisa šviesos sfera. Visose savo taškuose. Nei vienas taškas šioje sferoje neišsiskiria iš kiekvieno kito. Visa energija yra idealiai subalansuota, idealiai sulygiuota. Ir šitaip tu kvepuoji, kaip viena melsvai baltos šviesos sfera. Ir tuomet pajaus, kad pažink, kaip šios tavo sąmonės sferos centre pradeda vykti kristalizacija. Staiga atsiranda melsvas permatomas kristalas. Ir tada iš jo kitas kristalas. Ir kitas, ir kitas, ir dar kitas. Ir šitaip pradeda kristalizuotis tavo naujas kūnas. Kūnas iš vientisos, subalansuotos energijos. Visiškai naujas, visiškai šviežias. Ir matyk, kaip jis kristalizuojasi. Kaip auga stuburas, auga galūnės, formuojasi nauja galva, naujas veidas. Gali matyti šitą procesą kaip tik nori, nes viskas visuomet egzistuoja tavo sąmonės lauke. Todėl tu gali matyti savo kūną iš šono, iš vidaus, kaip tik nori. Ir matyk tą tyrą naują kūną, kuris dabar yra visiškai permatomas, visiškai švarus. Iš vientisos, subalansuotos, tyros energijos. Ir viskas jame dabar veikia nepriekaištingai, kaip viena darni sistema. Jokių negalavimų, jokių įtampų nebėra. Ir įsijaus, dabar įsijausk į šitą naują kūną. Ir tuomet leisk sferai po truputį išnykti, išnykti,
kadangi ji jau atliko savo paskirtį, tačiau tu gali žinoti, jog ji visuomet yra ir tavo kūnas visą laiką yra joje, vientisoje tavo paties sąmonėje. Tačiau dabar jausk save savo naujame kūne ir giliai įkvėpk ir užpildyk ir aktyvuok savo kūną. Jausk, kaip sukyla energija, kaip ji švariai teka per visus tavo kūno indus, per visus oro takus. Per kraujagysles, per nervų sistemą, per vientisą tavo kūno sistemą. Viena energija, viena sistema. Ir dabar gali leisti sau atsimerkti. Atsimerkti naują tikrovę, apsiprasti joje ir žinoti, jog tu iš tiesų perkūrei savo realybę. Ir kad tarp tavo kūno ir tavo realybės vėlgi nėra skirtumo, jog viskas yra padaryta iš tos pačios energijos. Ir viskas, ką patiri, yra tavo pratesimas. Ir visa tai yra tavyje, tai yra tavo sapnas. Ir jame viskas yra tobulai surėdyta, tavęs kaip aukštesnės esybės, kaip sielos, kuri puikiai žino, ką daro, ir tau tai reikia pasitikėti natūraliu veiksmu, natūraliu atsiskleidimu. Viskas yra dabar tobulai sinchronizuota. Ir tau tai reikia mėgautis šio procesu, šią pasaką. Ir jeigu kažkada vėl pajausi, kad susikūrei pasipriešinimo, iliuzijų, priešiškumo, atskirumo su savimi, grįžk vėl į šią melsvą baltos šviesos sferą. Ir tiesiog refreshing save, restarting save. Neutralumas, nauja tikrovė. Viskas yra taip paprasta. Tu gali akimirksniu viską nuvalyti ir pradėti viską iš naujo. Tai iš tikrųjų yra taip paprasta. Ir tu gali tik tais tikėti, jog taip nėra. Ir tai sukurs tokią patirtį. Ir aš pats neseniai sirgau ir kaip tik daug turėjau praktikos su visu tuo, kuo dabar pasidalinau. Ir tai iš tikrųjų veikia. Kada tu nebūni tame aukos vaidmenyje, kad liktais tau kažkas vyksta, kad tu su kažkuo turi susidoroti ir vietoj to tu tiesiog susivieniai su patirtim, grįžti patį patirties centrą, į patį įkaršio tašką, tuomet viskas pradeda veikti nepaprastai greitai.
ir labai aiškiai aš prajaučiau tuos skirtumus. Kuomet aš atrodo guliu ir visas drebu, kad man kažkas yra, ir tada aš prisimenu, atsipalaiduoju, grįžtu ir susilieju su viskuo, kas tarytų man vyksta, ir aš tampu tuo vyksmu, ir aš tampu tuo drebuliu, ir aš tampu tą ligą, ir aš tampu visu tuo procesu, ir tuomet iškart pradedu jausti tą tokį spinduliavimą, ir kad tas spinduliavimas tiesiog viską išstumia. Ir tada aš suvokiu, tada ateina ir visi suvokimai, kodėl aš tą ligą sau susikūriau. Tai aišku, pagrindinė priežastis, kad integruoti šitas naujas žinias, šitą naują vienybės lygį, kad galėčiau atitolinti save nuo tam tikrų savęs blaškymo formų ir įtvirtinti tai, ką anksčiau išmokau, išmokti atkurti būsenas, kurias anksčiau patyriau, ir šitaip pakilti dar vieną naują sąmonės lygį savo gyvenime. Į naują ramybės lygį. Tad naudokis šiuo įrankiu. Ir kuo tu dažniau praktikuosi šitą pratimą, tuo tu mažiau jausi atskirties nuo to, ką tu patiri, ir tada tu jausis viskuom užpildytas, tu jausi pastovų palaikymą, pastovę pilnatvę, ir tada galbūt tau mažiau norėsis save užpildyti kažkaip iš išorės, per kažkokias grubias formas. Tačiau sek savo natūraliu vedimu, rink tas formas, kurias jauti, kad tau reikia rinkti. Ir mėgaukis gyvenimu. Gyvenimu, kuris natūraliai tave veda keliu su mažiausiu pasipriešinimu. Ir su daugiausiai džiaugsmo, daugiausiai palaimos, kame ir yra visa gyvenimo prasmė. Tai tiek. Praktikuok, praktikuok, praktikuok.